Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugsėjo mėnesio prognozę. Ją reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai detalų mėnesio vaizdą, kokie įvykiai jūsų laukia. Idealiausiu atveju, jeigu norite labai detalios, naudingos prognozės, tai rekomenduoju pasiimti kažkokią tai labai gražią užrašinę, pasižiūrėti savo prognozę mėnesiui būtent pagal 3 pozicijas ir kiekvienai savaitei užsirašyti raktinius žodžius, būtent kokios kortos krenta, aš visada paminiu, ką jos reiškia, kokie raktiniai žodžiai. Tai vat užsirašyti juos, tuomet nueiti ir pasiklausyti pilnaties ir jaunaties prognozės, taipogi pagal savo 3 pozicijas. Ten bus irgi po vieną raktinį žodį, juos irgi užsirašyti į užrašinę atitinkamose savaitėse ir jūs gausite labai detalų paveikslą ir tuomet jums bus žymiai aiškiau, kur turi keliauti jūsų dėmesys, kur reikia jūsų didžiausio sąmoningumo ir kaip priimti teisingus sprendimus būtent tą laikotarpį. Na ir pagaliau noriu pradžiuginti, kad rugsėjo mėnesį Merkurijus jau nebekeliaus atgal, jisai nebebus retrogradinis, jisai pradeda judėti į priekį, tai reiškia mūsų dėmesys, koncentracija žymiai pagerėja, mes pagaliau galime atlikti savo darbus efektyviai, mūsų planai pagaliau eina kaip per sviestą, nebėra netikėtų trikdžių. Technikos gedimai bus retesni, na ir komunikacija su aplinkiniais žymiai sušvelnės, pagerės ir palengvės. Nebebus bereikalingų konfliktų, nebebus kažkokių tais erzinančių nesusipratimų. Na ir kaip visada mano dėkingumas keliauja jums, be jūsų tokio aktyvumo, įsitraukimo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų. Taip kad didelis ačiū Jums. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o tie, kas norėtų pabendrauti su manimi daugiau, užsisakyti asmeninės konsultacijas, asmeninės ateities prognozes, sužinoti papildomos naudingos informacijos ar pamatyti tam tikrą turinį anksčiau laiko, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Jaučiai. Pagrindinis įvykis jaučiams rugsėjo 1 savaitę. Bei vienas patarimas jaučiams apie jų rugsėjo mėnesį ir viena mėnulio žinutė jaučiams apie jų rugsėjo mėnesį. Jautukai, noriu pradėti nuo jūsų mėnulio žinutės ir jūsų mėnulio žinutė jums iškrito, o kas jei viskas, apie ką kažkada svajojai, vyksta jau dabar. Panašu, kad jūs turėjote kažkokią tai svajonę, kažkokį tikslą, galbūt nelabai jums buvo aišku, kaip jo pasiekti. Ir viskas, kas vyks rugsėjo mėnesį, tai bus ėjimas to galutinio tikslo link. Mėnesis nebus labai jau komfortiškas, reikės išeiti iš komforto zonos ir jums gali atrodyti, na kodėl su manim taip vyksta. Kodėl gyvenimas man duoda tokias situacijas, ar aš kažką net tai padariau. Bet visos tos situacijos jūs priartins prie jūsų tos svajonės, prie jūsų to galutinio tikslo link. Ir jūsų patarimas mėnesiui, jums iškrito monetų riteris. Monetų riteris yra pats lėčiausias, bet stipriausiai, užtikrinčiausiai einantis savo tikslo link. Jokia situacija jo neišmuša iš vėžių, jisai turi savo rutiną, jisai turi savo planą ir kad ir kas benutiktų, po tam tikro laiko jisai to rezultato pasieks.
Ypatingai kas liečia finansinius reikalus, kažkokius tai brangius pirkinius, nekilnojamą turtą, santaupas, karjerą, studijas, ilgalaikius tikslus, ilgalaikes svajones, kurios turi fundamentą stabilumą ir su jumis pasiliks ilgam. Tai vat panašu, kad rugsėjo mėnesį per visas šitas situacijas, kas su jumis nutiks, jūs judėsite aukštyn savo to tikslo link. Tai nebus greitas rezultatas, jisai pareikalaus iš jūsų disciplinos, pastovumo, užtikrintumo, bet jūs galiausiai priartėsite savo tikslo link. Ir jūsų toks visas mėnesis per kančias į žvaigždes, taip, jums reikės pakovoti už tą vietą, pakovoti už savo įsitikinimus, pakovoti už savo svajones. Kiekvienam bus labai skirtingai priklausomai nuo jūsų situacijos. Kažkam reikės kovoti su savo vidinėmis baimėmis, kažkam reikės kovoti galbūt su savo šeimos nariais, įrodinėti jiems, kad tai tikrai yra jūsų gyvenimo tikslas ir svajonė. Kažkam galbūt reikės pakovoti su konkurentais, kolegomis, įvairiausios situacijos, bet galiausiai mėnesio pabaigoje jau pas jūs ateis toksai atsipalaidavimas ir pagaliau jūs jau suprasite, kokia ta nauja pradžia, kur link jūs einate. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Pirmąją savaitę jums iškrito 2 penketų kortos, kardų penketas ir lazdų penketas. Lazdų penkete mes matome 5 moteris ir tai yra konkurencijos korta. Kai reikia su kažkuo konkuruoti, galbūt dėl geriausio mėnesio darbuotojo titulo, galbūt dėl geriausio studento titulo, galbūt jūsų verslas konkuruoja su konkurentų verslais, taip, kažkokia tai yra konkurencija. Jeigu jūsų rate nėra tokių situacijų susijusių su konkurencija, tai gali būti jūsų vidinis plėšimasis tarp didelio kiekio veiklų. Gali būti tiesiog pirmąją savaitę didžiulis aktyvumas, kad jūsų energijos laiko reikia ir ten, ir ten, ir ten, ir ten, ir ten. Šalia kardų penketas jau rodo ne konkurenciją, o labiau pykčius, bandymai rodyti savo tiesą, galbūt kažką tai sakyti už nugaros, nerandate bendro sprendimo, taip. Tai vėlgi gali būti tiek su artimaisiais, pavyzdžiui, galbūt jūs tokie užimti, jūs bėgat, lekiat ten, jūs pervargstat tiek fiziškai, tiek emociškai, atkeliaujat į namus, bet jums ten tik vienas šeimos narys kažkokį žodį pasako ir jūs jau pratrūkstat, atsiranda konfliktas lygioj vietoj, nes jūs tiesiog nepavelkat to krūvio, taip. Kažkam tai gali būti tiesos įrodinėjimas darbe. Abi kortos šiaip yra kovos, taip, arba konflikto. Tai arba pas jūs bus vidinis konfliktas, arba tai bus būtent su kažkuo, kas yra jūsų rate, taip, ar darbe, ar namuose. Noriu atkreipti dėmesį, kad kardų penkete šita moteris nuginklavo kitas 2 moteris. Tai jeigu tai bus kažkokios rungtynės, ar sportinės rungtynės, ar varžybos, greičiausiai jums pavyks užimti tą pirmąją vietą arba įrodyti savo tiesą, padaryti taip, kad visa grupė paklausytų jūsų nuomonės, darytų taip, kaip jūs norite. Bet vėlgi tai nebus taip lengva, taip, jūs turėsite argumentuoti, įrodinėti, bet visa tai bus to verta, taip. Ir tuomet jums iškrenta kardų karalius, kuris kažkaip bus įsipynęs į šitą situaciją. Kardų karalius gali reprezentuoti oro stichijos vyruką, tai yra svarstyklės, dvyniai arba vandenis. Ir jisai galbūt, pavyzdžiui, įeis į tą bendruomenę ir pasakys, kas laimėjo, ar jisai padės nugesinti konfliktą, ar jisai kaip tik bus to konflikto dalimi. Šitas kardų karalius
turi aštrų protą, vadovaujasi logika, racionalumu, strategija, bet problema, kad jisai kartais neturi užtektinai empatiškumo, jisai nelabai supranta, kad kiti turi galbūt jautresnį charakterį ir jisai gali kažką tais su savo tuo kardu labai aštriai pasakyti, dėl ko, pavyzdžiui, gali įsiplieksti konfliktas ar dėl ko visi kiti gali nuspręsti, kad reikia kibti vieni kitiem į atlapus, nes jisai galbūt, pavyzdžiui, kaip tai gali išprovokuoti konfliktą, taip, kažkaip tais pirmos savaitės situacija bus su juo susijusi. Galbūt jisai turės šaltą protą iš visų šitų žmonių, šalčiausia, racionaliausia ir galiausiai konfliktas ar tos rungtynės bus įspręstos logiškų būdų, analizė, diplomatija kažkokia tais taip. Bet sakau, kadangi ta moteris nuginklavo savo priešininkus, tai gali būti, kad jeigu ir turėsite kažkokias rungtynės, jums pavyks pasiekti pergalės. Bet dedamoji dalis yra šitas vyrukas, kuris turi šaltą protą, logiką, racionalumą. Tai jums, sakykime, jeigu bus kažkokios rungtynės, rungtyniavimas, tai jums labai svarbu yra perprasti save, perprasti savo priešininkus, suvokti savo stipriasias puses, kurių priešininkai neturi, paruošti gerus argumentus ir tokiu būdu uždominuoti toje situacijoje. Taip, šaltas protas, racionalumas, geri tvirti argumentai bus tas pagrindinis ingredientas. Ir kad ir kas benutiktų pirmąją savaitę, nepamirškite mėnesio patarimo, kad reikia fokusuotis į ilgalaikę perspektyvą. Jeigu aš dabar pasielgsiu taip, kas manęs laukia šitoje vietoje su šitais žmonėmis po kelių mėnesių, ar aš savo galiu leisti tai pasielgti, ar aš galiu leisti savo drėptelti kažką jam tiesiai šviesiai, ar man geriau to nedaryti, taip turite mąstyti apie ilgalaikę perspektyvą. Nes vis dėlto, kai iškrenta kardų penketas, taip kiti žmonės būna nuginkluoti, bet tie žmonės dažniausiai būna taip įžeisti, taip įskaudinti, kad jie nebenori daugiau niekada su tuo nugalėtoju turėti nieko bendro. Kartais jie tiesiog pavydi jo sėkmės, nes tas nugalėtojas yra žymiai pranašesnis už juos. Kartais galbūt jūs pasiruošę įrodyti tiesą ir lipti visiems per galvas, tai gali būti priežastis, kodėl tie žmonės nebenori su jumis bendrauti, taip. Tai vat jūs turite rasti viduriuką, pamastyti, kiek aš pasiruošusi kovoti, įrodinėti, kaip tai galima padaryti subtiliau, kad niekas neliktų įžeistas ir aš gaučiau savo gerą rezultatą, taip, mąstykite apie tą monetų riterį, tą ilgalaikį rezultatą. Pas jūs vėlgi prasideda su dar vienais kardais, kardų trejetas ir mes matome vyruko širdis sužeista. Ar kažkas jūs įžeidė, įskaudino, galbūt tai tęsiasi nuo pirmosios savaitės, taip, kad jūs jaučiat, pavyzdžiui, kad jūsų orumas įžeistas, ar žmogus kažką tokio leptelėjo, po ko jūs negalite atsigauti. Kas esate širdininkai, saugokite labai savo širdį, tai gali rodyti ir padidėjusi kraujospūdį, ir širdies permušimus, ir aukštą pulsą ar per žemą pulsą, visas problemas susijusias su širdimi, taip. Tai per daug nesinervuokite, jeigu esate širdininkai. Kitu atveju, tas kardų trejetas vėlgi gali rodyti 3 asmenis, kurie turi skirtingas nuomonės ir niekaip neprieina kažkokios vienos bendros, taip. Vėlgi panaši energetika kaip kardų penketas, tik čia žmogus kovoja, imasi kažkokių tai veiksmų, kad nuginkluoti priešininką, tuo tarpu kardų trejetas labiau rodo kaip po tokį faktą, kad taip aš esu įžeistas, įskaudintas, ar mes turime argumentą, bet nėra kažkokio tai sprendimo, taip tiesiog toks kaip po faktas. Bet ta situacija, tas kardų trejetas, toks jausmas jūs labai užmotyvuos, nes jums iškrenta monetų aštuonetas. Monetų aštuonetas yra žmogus
dirbantis savo srities profesionalas, dirbantis tai, kas jam patinka, susifokusavęs į detalės, kruopštumą, perfekcionizmą. Tai gali būti, kad, pavyzdžiui, tas konfliktas, ta situacija kažkokia nemaloni jūs užmotyvuos susifokusuoti į savo darbą. Galbūt jums kažkas pasakys, kad negerai dirbi, netokio rezultato iš tavęs tikėjaus, ar dar kažkokia tokia situacija ir tai jūs užmotyvuos. Galbūt kažkokia tai įtampos pilna situacija bus namuose ir jūs galvosite, nenoriu būti namuose, bėgu aš geriau daugiau padirbėsiu, išeisiu iš namų. Ir finansam tai bus neprošal ir tuo pačiu tos įtampos nejausiu. Taip, tai vat tas negatyvas jūs labai sėkmingai užmotyvuos kažkokiam tai pozityvui. Tai gali būti būtent, kad pas jūs kažkas ateis iš jūsų mokytis ar papildomi užsakymai, nes šitas žmogus yra savo srities profesionalas. Taip, tai arba jūs gausite pagirimą, kad jūs puikiai dirbate, o kiti galbūt įsižeis dėl to, taip. Arba jūs galite mokyti kitus, galbūt antrąją savaitę jums teks mokyti kitus, rodyti, kaip jūs tapote meistrais viso šito. Gali būti padidėjęs užimtumas, nes tiesiog klientai ateis ir sakys, man jūs rekomendavo, mes visi norim jūsų prekių paslaugų. Taip, ir dėl to kyla užimtumas. Jeigu jūs nedirbate, tai gali būti, pavyzdžiui, kad jūs jausitės tokie įsižeidę, kad ieškosite veiklų, kurios jūs nuramintų ir jūs surasite veiklą, kuri yra, kaip jūsų hobis, kuri jums padeda nusiraminti ir jūs į ją susifokusuosit, būtent kaip šitai merginai yra tapyba, taip. Finansam šita korta puikiai, Monetų 8 jau yra aukšto lygio finansai, kai jūs gaunat pinigus už darbą, kuris jums yra malonus. Gali būti ir žinių gilinimas, nes šitas žmogus būtent ir yra savo srities profesionalas, nes jisai nenustoja niekada mokytis. Ir kita korta tai patvirtina, jums iškrenta didysis arkanas šventikas. Šventikas tai yra mokslų korta, universiteto, tradicinių institucijų, kurios yra su mumis nuo seniausių laikų, religinės institucijos taip pat. Tai šita korta gali reprezentuoti, kad jūs kažkam būsite tuo šventiku, kuris moko, arba jūs ateisite pas tokį savo srities profesionalą, iš kurio jūs norėsite daug išmokti. Tai gali būti ir labai išmintingas žmogus, vyresnis už jūs, kuris duos jums labai gerą patarimą. Galbūt dėl tos situacijos, dėl tos sužeistos širdies, taip. Tai įsiklausykite būtent, ką tas šventikas jums gali pasakyti. Tas šventikas gali būti ir jūsų tėtis, senelis, mokytojas, dėstytojas, mentorius, įvairiausi žmonės, kuriuos jūs laikote išmintingais. Galbūt jūs net tą labai protingą mintį, kurios jums labai reikėjo, galite išgirsti, kad ir kažkur internete, taip, jums netyčiom parodys kažkokį tai vaizdo įrašą, kuriame būtent žmogus kalbės, pavyzdžiui, apie jūsų situaciją. O galbūt jūs, pavyzdžiui, universitete gaunate grupinį projektą, bet jūs dirbate nuoširdžiai, o likę grupiokai visiškai nenori dirbti, taip. Šventikas rodo tradicinį požiūrį į darbą, apskritai visas institucijas kaip mokyklos, universitetai, bažnyčia, viskas, kas vyksta bažnyčioje, universitete, mokykloje. O galbūt jūs taip susifokusuosite į darbą, mokslus, žinių gilinimą, kad tai jums gali pakenkti sveikatai, būtent tas kardų trejetas. Tai irgi pasistengkite kontroliuoti savo mintis, emocijas, nesinervuoti, nestresuoti. Ir laiku pailsėti, jeigu jaučiate, kad jau kurį laiką nemiegojot pakankamą kiekį valandų, tai jums labai svarbu pamiegoti, kad jūsų sveikata būtų stipri, taip ir toliau galėtų atlaikyti tas situacijas, tą krūvį. Trečiąją savaitę mes matome lazdų septynetą. Tai yra žmogus, kuris turi atstovėti savo įsitikinimus, nes priešais jį yra susirinkę kiti 6 žmonės, kurie nesutinka su juo ir jisai turi atstovėti savo svajones, savo gyvenimo suvokimą,
Tai gali būti vėlgi, kad reikės argumentuoti savo pasirinkimus prieš kažką tais, parodyti, kad jūsų situacijos sprendimo būdas, pavyzdžiui, yra tinkamiausias. Gali būti, kad jūs turėsite pristatyti kažkokią tai prezentaciją, viskas, kas vyksta, kai vienas žmogus atsistoja priešais minią kitų žmonių. Taip, prezentacija darbe, kažkoksai tai viešasis kalbėjimas, įvairiausios tokios situacijos. Na ir taipogi lazdų septynetas yra plėtros korta. Plėtra irgi nėra komfortiška, taip, tiek savo įsitikinimų apgynimas nėra komfortiška, tiek stovėjimas prieš kitus, viešasis kalbėjimas nėra komfortiška, tiek plėtra nėra komfortiška, bet plėtra mums visada atneša labai daug gero, taip. Tai šita plėtra ką gali reikšti? Persikraustymą į kitą lokaciją, papildomą būsto įsigijimą, gyvenimą per dvi kažkokias lokacijas, šeimos pagausėjimą, fizinės parduotuvės atsidarimą kitame mieste, verslo perkelimą į nuotolį, kad jisai būtų pasiekiamas visam pasaulyje, pažįstamų verslo partnerių paieška užsienyje. Taip, tokios įvairiausios situacijos, kurios atsakingos už plėtrą. Savo verslo reklamavimas, pavyzdžiui, televizijoje, taip, jūs pereinat į kitą lygį, tai yra plėtra. Įvairiausios tokios situacijos, kurios prives jūs prie tam tikros transformacijos, nes jums iškrenta didysis arkanas mirtis, kuris rodo atgimimą, transformacijas, kad kažkas jūsų gyvenime eina į pabaigą ir jūsų lauks naujas etapas. Tai panašu, kad su šitu pasispardymu, su šitu atstovėjimu kažkokiu artėja į jūsų gyvenimą naujas malonus etapas ir tuomet jums pagaliau iškrenta lazdų ketvertas. Pasižiūrėkite, kaip keičiasi paveikslėlių energetika, taip, iš tokios kovingos, reikalaujančios ištvermės situacijos pereinama į visišką ramybę, pasitikėjimą likimu, gyvenimo situacijos visišką priėmimą, savo likimo priėmimą, vidinę pilnatvę, džiaugsmą. Ne šiaip savo moteris yra su baltais drabužiais, taip, visiškai kitokia šviesi energetika. Tai visų pirma, lazdų ketvertas reprezentuoja būstą. Tai galbūt kažkas kraustysitės į kitą būstą, į kitą šalį. Ir tai būtent bus tas pirmasis žingsnis, kuris keis nuo pačių giliausių pamatų visą jūsų gyvenimą, taip. Ir lazdų ketvertas taipogi gali rodyti viską, kas susijęs su šeimyniniam šventėm, su būsto reikalais ir apskritai ramybė, jautimu, kad pagaliau yra kažkoksai tai fundamentas ir tas fundamentas negalės būti greitai sugriautas, taip. Kad dabar aš turiu tą tvirtovę ir niekas man jos nesugriaus. Tai viskas, kas vyko 1, 2 savaitę, dalinai 3 savaitę, jūs pagaliau prives prie tos ramybės, pasitikėjimo, džiaugsmo, kažkokio tai stabilumo, fundamento ramybės, taip. Tai tas lazdų ketvertas ką gali reprezentuoti? Šeimyninės šventes, kadangi čia pas jūs tokios transformacijos, tai čia galbūt labiau tokios šeimyninės šventės kaip vaiko krikštynos, vestuvės, sužadėtuvės, nors gali būti ir giminės susitikimas, ir jubiliejaus šventimas, taip, bet čia labiau greičiausiai, kadangi čia jau tokia transformacija, tai labiau link tų tikrai svarbių švenčių, kaip vestuvės, kaip sužadėtuvės, kaip vaikelio gimimas, krikštynos ir taip toliau, taip. Tuomet viskas, kas susijęs su būsto reikalais, suradimas savo tos saugios vietos arba jaukumo kūrimas joje. Tai reiškia galbūt kažkoksai tai kapitalinis remontas, kuris pareikalaus jėgų, bet jisai, pavyzdžiui, atsipirks kažkaip tais jum. Gali būti persikraustimas į kitą vietą, į kitą miestą, į kitą šalį. Gali būti vieno būsto pardavimas, kas jums sukuria tą finansinį fundamentą, tam tikrą ramybę, kad dabar turiu
tam tikrą pinigų sumą, taip, banke. Gali būti, kad pagaliau jūs su savo antrąja puse kraustotės kartu gyventi ir, pavyzdžiui, galbūt šeima nepritarė, buvo didžiuliai pykčiai, reikėjo vis įrodinėti savo šeimos nariams, kad tai yra tikrai racionalus, protingas ir visiems naudingas sprendimas, taip. Įvairiausios tokios situacijos, bet galiausiai ateina ta ramybė. Taipogi, jeigu šitos sferos jums neaktualios, tai lazdų ketvirtas elementariai gali rodyti, kad pagaliau jūs turėsite laiko pabūti savo namuose. Galbūt iki tol jūs buvote labai užimti, lėkėt, bėgot, jūs neturėjot galimybės tiesiog pasėdėti savo namuose, taip. Ir va čia galiausiai ta ramybė kažkokia tais atsiranda po tų kovų kažkokių tais įrodinėjimų ar vidinių kažkokių tais konfliktų, taip. Ir paskutinioji savaitė jau visiškai pas jūs rami, reprezentuojanti naujas pradžias. Pirmoji korta, kuri iškrito, didysis arkanas Kvailys, ir kaip matome, tai yra nulinė korta, reiškia kažkas prasideda nuo nulio iš naujo. Mes čia turėjome mirtį, kuri rodė, kad tuoj ateis naujas gyvenimo etapas, o kitą savaitę pas jūs jau ir ateina kažkoksai tai nuliukas, kažkas tai nuo pradžių. Tai Kvailys yra žmogus, kuris rizikuoja, kuris nežino dar pilnai, kas jo laukia, bet jisai nusprendė pakeisti kryptį, eiti į priekį. Jisai turi vieną ištikimą draugą, savo šunelį. Manta ant jo peties nėra didelė, tai reiškia, kad jisai nesineša į ateitį praeities kažkokių tai skaudulių, nemalonių momentų, kas būtent ribotų, mažintų pasitikėjimą savimi, taip. Jisai tuos visus prisiminimus išvalė iš savo galvos ir drąsiai pasitikintis savimi, be jokių dvejonių eina į priekį. Tai tokia jums pirmoji korta, kuri iškrito, kuri irgi gali rodyti ir keliones, arba tiesiog, kad jūs norite daryti kažką iš naujo, arba absoliučiai naują gyvenimo etapą. Jūs renkatės eiti į priekį, kažką tais keisti. Taipogi tai yra korta rodanti viską, kas yra unikalu ir neįprasta mūsų gyvenime. Jeigu darbas, tai kažkoksai tai unikalus, negirdėtas. Jeigu studijos irgi kažkokios labai įdomios, ne finansai, ne teisė ir ne politologija. Jeigu antroji pusė, tai greičiausiai užsienietis, kitos tautybės, kitos kultūros, užaugęs kitose tradicijose, kurio galbūt gimtoji kalba yra kita nei jūsų, ar kuris turi labai įdomią profesiją, ar kuris išvaizda yra visiška jūsų priešingybė, taip. Sakau, viskas, kas susijęs su kažkuo unikaliu, nauju, nauja pradžia, kelionėmis, judėjimu į priekį savo tikslų link. Mes jau matome, kad saulytė kampe šviečia, tai reiškia, jau yra kažkoksai tai pasirinktas naujas vektorius savo sėkmės link. Ir taipogi kitas didysis arkanas, kuris iškrito, tai yra atsiskyrėlis. Atsiskyrėlis dažniausiai turi atsiriboti nuo kitų, tai galbūt ta nauja pradžia bus susijusi su jūsų izoliacija, kad pavyzdžiui, nusprendžiate persikraustyti į kitą šalį, bet toje šalyje jūs būsite vieni, jūs kol kas neturite artimųjų ten, pažįstamų, taip, tai yra nauja švari pradžia, kuri taipogi jūs šiek tiek ir izoliuos nuo jūsų įprastinės aplinkos. Naujas darbas, pavyzdžiui, nuotoliu, kai jūs dirbate namuose su kompiuteriu, vėlgi nauja pradžia, bet jūs nematote savo kolegų ar darbdavio gyvai, taip. Taipogi atsiskyrėlis gali reprezentuoti tokias įstaigas, kuriuose mes esame atsiskyrę, kaip pavyzdžiui sanatorija kažkokia tai, spa, ligoninė, kažkokia tais nauja pradžia, pavyzdžiui, jūs nusprendžiate, kad viskas, aš turiu tvarkyti savo sveikatą, ar aš turiu susitvarkyti tą savo sveikatos problemą, aš keliauju operuotis, aš keliauju į sanatoriją kažką tais gydytis, susiimti su savo sveikata, taip, įvairiausios tokios situacijos gali būti, bet
Iš tiesų tai atsiskyrėlis atsiskiria, kad pajustų save, kad kitų žmonių nuomonė jam netrukdytų, kad jisai suprastų, ko iš tiesų jisai nori. Ir kai jisai supranta, tas žibintas jo rankoje užsidega, įsižiebia ir jam parodo kelią, kur toliau jisai turi eiti, kokį žingsnį žengti, taip. Tai yra labai nuostabios kortos, viena kvailys, kuri rodo kaip ir tą fizinę kažkokią tai naują pradžią ir prie to pačiu tą išmintį, vidinę savianalizę, būtent tas atsiskyrėlis. Gali net būti, kad jūs pirmas 3 savaites, ar bent jau pirmas 2, įtemptai dirbote, 3 savaitę galbūt jūs, pavyzdžiui, pasiėmat atostogų ir padarėt paskutiniuosius darbus ir galite pasėdėti namuose, o paskutinę savaitę, pavyzdžiui, jūs keliaujate kažkur tais į užsienį, kur jūs esate atsiskyrę nuo savo įprasto rato ar nepasiekiami per socialinius tinklus, o galbūt patys nusprendžiate atidėti telefoną į šalį ir skirti laiko būtent savo, suprasti, kas vyksta jūsų viduje, taip. Ir viduryje jums iškrenta kardų dama, va čia pirmąją savaitę turėjote kardų karalių, čia kardų dama, jie yra tos pačios stichijos kaip ir pora, taip. Ir kardų dama gali būti vėlgi svarstyklės dvyniai vandenis, tik jau šį kartą moteris, kuri irgi gali turėti labai aštrų protą, racionalų požiūrį į gyvenimą, galbūt jinai, pavyzdžiui, jūsų naujoji darbdavė, ar jinai moteris, su kuria jūs keliausite į tą kelionę, ar jinai jums kažkaip padės šitame etape. Jinai gali dirbti ir su metaliniais įrankiais. Jeigu jums aktuali sveikatos tema, tai jinai gali būti būtent jūsų ta gydytoja, chirurgė, kuri jūs lydės šitame kelyje, taip. Jinai tuo pačiu gali būti ir teisininkė, jeigu jūs, pavyzdžiui, nusprendžiat atsidaryti naują verslą. Jinai gali būti teisininkė, jinai gali būti mokytoja, dėstytoja, tiek ir pirmąją savaitę tas karalius irgi jums gali būti ir teisininkas, ir notaras, ir mokytojas, ir dėstytojas, visi, kurių stiprioji pusė yra komunikacija, pavyzdžiui, vertėjai taipogi gali būti, taip, arba tie, kurie dirba su metaliniais įrankiais. Tiek kirpėjai gali būti, tiek virtuvės šefai, tiek mechanikai, visi, apie kuriuos jūs pagalvojat, kurie dirba su metaliniais įrankiais. Prie šitos komunikacijos taipogi keliauja ir IT specialistai, o kvailys yra būtent programuotojų korta IT specialistų, nes tai jau yra kaip ir mūsų eros tokia naujoji profesija, kurios anksčiau nebuvo, kažkas tai unikalaus, taip. Tai taipogi gali būti kažkas susiję ta nauja pradžia su būtent programavimu, IT sfera, žmonėmis, kurie dirba toje sferoje. Tai kažkas naujo arba kažkokia maloni kelionė, kurioje jūs galėsite atsipūsti, laukia jūsų paskutinėje savaitė. Tai kaip jums ir iškrito tas patarimas, kiekvieną savaitę nepamirškite savo ilgalaikio rezultato, ko jūs norite pasiekti vėliau ir ką į jūsų gyvenimą atneš kiekvienas jūsų padarytas ar nepadarytas veiksmas. Kiekvienas pyktis, rungtyniavimas, konfliktas, taip. Geriau yra susifokusuoti būtent į tai, kas turės ilgalaikės naudos, būtent galbūt darbas, galbūt studijos, galbūt įsiklausykite savo mentorių, į išmintingą žmogų, kuris jau turi patirties tame, taip. Pasižiūrėkite, kas jums turės ilgalaikės naudos ir kažkokią tai perspektyvą suteiks, o kas jos jums tikrai nesuteiks. Būkite labai sąmoningi visose tose situacijose, ypatingai tose aršiose situacijose. Ir dar kartą priminimu jūsų mėnulio žinutė. O kas, jei viskas, apie ką kažkada svajojai, vyksta jau dabar? Tai nepamirškite, visa tai, kas vyks rugsėjo mėnesį, priartins jūs prie to tikslo, prie tos svajonės, kurią turite savo širdyje ir apie kurią jūs ilgą laiką mąstėte,
Tai visos šitos situacijos nukreips jūs tinkama linkme, kad gautumėt vėliau ne tokį greitą, bet labai užtikrintą, stabilų ir pelningą rezultatą savo ateityje. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.